Vilniuje ir Klaipėdoje penktadienį ketinama baigti 7 mėnesius trukusį šildymo sezoną. Kaunas sprendimą dėl šildymo sezono pabaigos žada priimti po Velykų. Vilniuje ir Klaipėdoje penktadienį šildymas bus išjungtas bendrojo ir ikimokyklinio ugdymo, sveikatos priežiūros įstaigose, taip pat daugiabučiuose ir administraciniuose pastatuose. Šildymo sezono pabaiga skelbiama, kai vidutinė oro temperatūra 3 dienas iš eilės yra ne mažesnė nei 10 laipsnių šilumos.